Taigi, eilėraštis vasario 24 dienos šiandien. Šiandien lazdynėlėse dar laikosi didelė šalna. Išėjo pas mus 18 lazdynėlėse. Labai gražiai saulė, labai tikus oras. Laukiu, kada truputį atšiltų, kad galėčiau išeiti prie neries pasivaikščioti į pušyną. Taigi, labai dėkoju už nuostabias eilės. Šiandien tokia porcija. Taigi, aš pavadinčiau pirmą eilutę poetės Irenos Navikinės Gildotytės arba Irenos Gildotytės Navikinės. Lai tai būna. Neteko angelų man būti. Pretenzingas tekstas. Bet labai įdomios mintis. Bet lai atleidžia už tokį pavadinimą, bet yra dar toks sušalę mintis glosto širdį. Arba sapne tik tai viltį išvaizdėta. Bet lai tegu būna neteko angelo man būti. Neteko angelų man būti ir tau jo būt aš negaliu neapsakyt šio jausmo žodžiais matai juk neturiu sparnų už lango žvalgosi mėnulis apšviečia tuščią šaltą guolį tik mažas mažas spindulėlis netyčia buvo čia įpuolęs už lango žvalgosi mėnuliais apšviečia tuščią šaltą guolį tik mažas mažas spindulėlis netyčia buvo čia įpuolęs. Sušalę mintys glosto širdį, kuri vis blaškas darganų. Dėl vėjas ūkauja, nerimsta ir jam nelinksma vienumoj. O vėjas ūkauja, nerimsta ir jam nelinksma vienumoj. Sapne tik tai viltis žvaigždėta nuves dar liūdesi į naktį tenai sutiksim savo lemtį ten nieko nebereiks netekti.
sapne tvirtai viltis žvaigždėta blogas dar liūdesi į naktį tenai sutiksim savo lemtį ten nieko nebereiks netekti. Juk neturiu sparnų.